mano tekstas yra paskutinis, na, kaip bebūtų gaila, mūsų operetinė karuselė artėja prie pabaigos. Ir staiga aš girdžiu tokį moterišką balsą. Niekur mes neisim! Šio vakaro svečias, Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro artistas, solistas, dainininkas Šarūnas Juškevičius. Sutikime. Galiu jums pridur dėl juoko, kad nei A, nei B nemoku. Ką man skaityt, rašyti, geriau kiaulės ganyti. Nesu aš dainininkas, eilių neteko man ragaut. Aš kiaulių šeimininkas, į visą kitą spjaut. Taip, ir man te rūpi nuo seniai, ne vien šoninė ir lašinė, ir man te rūpi nuo seniai, ir man te rūpi nuo seniai, vien šoninė ir lašinė. Labą vakarą. Labą vakarą. Kodėl šito kūrinio pasiveikinote? Kodėl, aš galvojau, ką čia pasirinkt tokio. Nes mano visos arijos yra labai keistos, nes visi vaidmenys charakteriniai tai ir arijos keistos. Arba ansambliai, duetai, kvartetai ir taip toliau. Todėl ne taip paprasta ir išsirinkt. Bet turi šitas Župano kupletai, čia jie taip padinasi, iš Johano Štrauso Čigonų barono, turi tokią dar simbolinę, šiek tiek gal simbolinę reikšmę, nes aš, kaip sakau, visą gyvenimą mokiaus ne tai, ką reikėjo mokytis. Dirbu šitiek metų teatre, bet teatrinio mokslo aš nepraėjau jokio. Mokiausi muzikos teorijos, kompozicijos, mokiausi muzikos mokytojų, tapau diplomo prasme. O to, ko reikėjo mokytis, dainavimo, aktorystės, šito aš nesimokiau. Va. Na ir dar viena prasme, šita daina, arija, man šiek tiek asocijuojasi su dabartinė Lietuva. Tai va, toks, sakykime, valstybės požiūris į kultūrą, į švietimą, tai va, nu, kam skaityti, rašyti, geriau kiaulės ganyti. Nereikia kultūros, nereikia švietimo. Tai va, ta prasme. Tai tokia linksma nata pradėjome mes mūsų vakarą, smagu iš tikrųjų. Ir dabar reiktų viską pasakyti priešingai, kad jūs vaidinote beveik visose spektakliuose. Jūs ir dėstytojas, mokote būsimus režisierius Klaipėdos universitete. Jūs ir vedate miesto renginius, pats koks svarbiausias be jūsų neapsieina. Jūs vadinamas teatro siela. Jūs gimėte teatralų šeimoje, vieno žymiausių Klaipėdos teatralų šeima. Gal jums nieko mokytis ir nereikėjo? Labai būtų buvę ne pro šalį pasimokyti, labai. Koks buvo jūsų debiutas? Pats pirmasis, tai aš jau jo nelabai ir atsimenu, bet šiek tiek išliko atminti, kad pabaigoj spektaklio man reikėdavo išbėgti į sceną su tokiom trumpom, gražiom, raudonom kelniam iš veliūro ir pasakyti tėti, man atrodo, kad tik tiek. Ir užšokti, dabar tik nepamenu, ar amžinatilsi Andriukoniui, ar amžinatilsi Venskūnui ant rankų. Ir eina uždanga. Tai tas buvo, kai man buvo kokie 4 ar 5 metai. Tai va, o
Šiaip tai paskui dar buvo Marti Žemaitės dramos teatre, kur mes su Stepu Januška vaidinom ir va Aleksandro. Buvom kapela, labai įdomu buvo važinėti gastrolės. Va, o šiaip tai aš tai pradedu skaičiuoti nuo liaudės operos. Va, juk visą tai, ką minėjote, buvo dramos teatras. Ir vis dėlto pasirinkot liaudės operą. Liaudės operą aš nepasirinkau, tai mane pasirinko liaudės operą. Tiksliau, profesorius Kazimieras Kšanas, statydamas vargšą studentą operėtę Miliokerio, pamatė manyje ir buvo toks legenda Algis Šuminskas, pamatė būsimus du artistus, du pijokus. Ir pakvietė sudalyvauti šitame pastatyme. Nu, aš pagalvojau, kodėlgi nepabandyti. Dainuoti ten nereikėjo, ten reikėjo tik tais svirduliuoti ir juokinti visus. Vat tada ir prasidėjo. Visada tai, kas buvo seniau, kažkaip tai žmogus linkęs pagražinti, nu, arba išlieka labai gražus prisiminimai ir atrodo, kad tada viskas buvo daug gražiau, geriau negu dabar. Nežinau, ar tai yra tiesa, bet iš tikrųjų tas teatras, kuris buvo tada, kai aš buvau jaunas, tada atrodo, buvo kažkaip viskas ėjo per emociją tokią, kuri, nu, būdamas pajausdavo į tą virpesį, katarsį, tą ašarą vos negalėdavo išspausti. Man tai buvo priimtina, aš toks, tokios esu natūros. O tą tokį ekspresyvų, šaukiantį, rėkiantį, arba kai spektaklį vyksta daugybė visokiausių dalykų vienu metu, tai man, aš pavargstu, tai kam man žiūrėti tokį spektaklį, kur aš pavargstu, aš noriu gauti, pasikrauti kaip kokią bateriją nuo to spektaklio. Visada įsimintiniausias yra pirmas. Vargšas studentas su tais pifke ir pufke buvo tikrai įsimintinas, nes mes tikrai šauniai ten su Algiu Šuminsku atrodėm. Ir kai publika kvatojasi, tai yra malonu. Žodžiu, ten buvo pataikyta labai. Labai įsiminė, sudėtingas, bet labai gražus ir pastatymas Offenbacho Hofmano pasakos, kur kiekviename veiksme reikėjo vaidinti vis kitą personažą ir kitą istoriją. Va, tai šitas buvo tikrai sudėtingas ir vokalinė prasme labai sudėtingas. Toliau rimtas vaidmuo operetėje Grafas Liuksemburgas, pati pirmoji operetė mūsų teatre, buvo rimtas vaidmuo irgi įsiminė, pasakysiu, dar tokį vieną net nutikimą, savotiškai juokingą. Kadangi, nu, taip jau lėmė, kad aš pakankamai panašus į savo tėvą. Ir dar kadangi ten reikėjo vaidinti pagyvenusį kunigaikštį, kaip ten libretė 68 metų. Aš jį dariau, ko gero, dar senesnį pagal visą
eiseną, laikyseną ir taip toliau, ir visokios problemas, ten radikulitus ir taip toliau. Tai va, vieną kartą mano tėvas gatvėje sutinka seną pažįstamą ir sako, bet na kaip jūs dar tokiame amžiuje, dar šitai pašokate, jūs dar sako taip, reiškia, smagiai ten su tom balerinam ir taip toliau. Tėvas iš pradžių nesuprato, kas čia dabar, apie kokias čia dar balerinas. Tai paskui paaiškėjo, kad reiškia tas grimas, pasendinimas, ir žmogus galvojo, kad ten mano tėvas. Tai ta prasme irgi matyt buvo sėkmingai, kad jeigu žiūrovas patikėjo, kad o man tada buvo 36 ar 7 metai. Tai va, tai žodžiu, patikėjo, kad aš 70 metais. Tai ir buvo sėkmė. Va, na ir toliau, aišku, yra Smuikininkas ant stogo. 2000 metais, tai be abejo yra pats pirmas vaidmuo, pats mylimiausias, pats sudėtingiausias. Vat, ir šitiek metų gyvenantis spektaklis. Toliau Brechto trijų grašių opera, irgi buvo visiškai naujas žanras, visiškai kita stilistika ir labai ilgai nesupratom, ko Jonas Vaitkus iš mūsų nori. Mes juk vis tiek dainininkas tai ne profesionalus aktorius ir ruošimas dainininkų yra kitoks. Va, o tai vat ten mes ilgai ir sunkiai ėjom į rezultatą, bet atrodo, kad pavyko. Matote, braunai, jūs kai ko ir išmokote! Trečias signalas, polimo planas keičiasi, nauja kryptis, Aubeilio kalėjimas. Jei nepatik žmogus, tai vask jam į dantis. Gal gavęs į dantis gerai žmogus pasitaisys. Jei žmogaus bijoti, ar atsirastų priežastis, pamanyk jam duoti. Tiesiai, į dantis, ja! Ko jūs mokote būsimosius, pavyzdžiui, režisierius ar aktorius? Aktorius mokau dainuoti, nes jie 4 metus turi dainavimą. Režisieriai turi 2 semestrus dainavimą ir tai yra daugiau kaip pažintinė disciplina, kad suvokti, sakykime, kaip tas balsas gaminamas žmogaus organizme. Nes yra, aišku, tu gali dainuoti taip, kaip Dievas davė paprastai, bet tu gali padėti savo balsui, kad jisai skambės daug galingiau, jisai skambės gražiau, praturtinti tembrą savo. Tai va tie dalykai ir yra.
režisieriams mes dainuojam liaudės dainas, antrą semestrą, ką nors sudėtingesnio, bet būna problema, kad jos, kai renka į režisūros kursą, tai niekas muzikinę klausą nesidomi. Nes jeigu, sakykime, jisai gabus pasimato tie gabumai per stojamuosius režisūriniai, tai jeigu jis negali padainuoti arba neturi klausos, dėl to nepasakys, kad tu nepriimtas. Jis vis tiek priimamas yra. Ir pastebėjau tokį įdomų dalyką. Vat jau aš 9 metai režisūros katedrai, kai atėjau dirbti 2003 metais, tai, sakykime, iš 15-16 studentų režisierių būsimų, vienas, du būdavo, nu, kuriems, kaip sakoma, meška užlipo ir nieko tu jau ten padaryti negali. Na, tai mes repą paimdavom, dainuodavom arba kažkaip tai dar sukdavomės. Bet didesnė dalis galėdavo ir netgi būdavo puikių, nuostabių balsų, kurie galėtų mokytis solinio dainavimo. Dabar vos ne atvirkščiai. Dabar ateina 2, 3, 4, kurie gali dainuoti. Visiems kitiems yra kažkokios tai problemos. Ir aš tada klausiu jų, o jums mama dainavo? Lopšinė? Ne, nedainavo. O močiutė dainavo? Ne, nedainavo. O darželį dainavot? Nedainavom. O mokykloj dainavot? Nedainavom. O kai sueinat prie alaus bokalo arba kur, dainuojat? Ne, daugiau klausosi. Ir tada pradedi galvot, gal tai yra ir neteisybė, gal čia tiesiog man taip vis pasiseka, kad kuo toliau tuo daugiau problemų su muzikinė klausa. Bet jeigu iš tikrųjų, jeigu tu nuo pat vaikystės pats nedainuoji, negirdi, kaip tau dainuoja, arba tik tos įrašus klausaisi matyti ir neišsivysto tas ryšys tarp ausies ir stygų. Kad negali pataikyti spaudytą pusę metų tą vieną garsą. Taigi, netgi sakyčiau, kad ir ta šiuolaikinė muzika, jinai nepadainuojama, tiesą sakant, tai, ką jie klauso. Ten nėra aiškesnės melodijos, kaip būdavo anksčiau, ar ne? Būbina į ausis ir tokie laikai, ar ne? Taip, bet tą patį kalbėjo mūsų tėvai apie Beatles, kai mes klausydavomės. Argi čia muzika? Na, kas čia ar jūsų tėtis taip jums sakė? Ne. Mama? Ne, Beatles tai jam patiko. Ten daug gražių melodijų. Bet va, mama man dainuodavo. Visada atsimenu iki šiol, kokios dainos ir jos išliko atminty, mama dainuodavo. Lopšinės, kad užmigt, ir tėvas dainuodavo. Kai būdavo kokios šventės, tai ir teatre, kai būdavo, visada dainuodavo. Ir visi dainuodavo apskritai. Eini šeštadienį vakare per miestą, tai vienam name dainuoja, tai kitam name. Dabar niekur niekas nebedainuoja. Muzika leidžia garsiai, tai geriausiai atveju. Taip. Tai gal čia ir ne dėl to, bet šiaip tai liūdna. Mes dainuodam. O dabar dar su žmona padainuojate? Dainuojam anukams. Anukams dainuoja. Taip, lopšinės būtinai. Ir jie jau dainuoja, atsisėdam prie pianino, visi trys, ir jie ten bando spaudyti, ir mes dainuojam dainat. Berniukai, aš jums sakiau, dar anksti namo, ten pradeda mums tikėjimas, viltis ir truputis sėkmės. Thank you.
toks gana dažnas rekvizitas jūsų rankoje yra tas buteliukas. Aš priminsiu tokį teatrinį anekdotą, kai jaunas aktorius ateina į teatrą ir sako, pas grandą klausė, sako, klausykit, sako, aš turiu pirmam veiksmė būti girtas. Nu, tu čia, sako, visai paprasta išgėrėti 100 gramų, o antram, sako, turi būti vaidinti blaivą. O, čia reikia meistriškumo. čia šiaip savo, suprantu, kad tai nepriimtina ir teatruose dabar jau net ir alkotesteriai yra, kaip kuriuose. Su kutom blogybėm kovojama, bet visgi suvaidinti girtą. Nu, jums fantastiškai pavyksta, mes kitame fragmente tai pamatysime. Tai karjera prasidėjo nuo Pijoko vaidmens. Ir tas vaidmo buvo sėkmingas. Ir tų Pijokų vos ne kas koks antras ar trečias spektaklis ir būtinai su buteliuku. Nu, o ką aš galiu padaryti? O kaip suvaidinti? Nežinau. Kažkaip bandai pavirsti tuo, atsipalaiduoji visiškai ir kad linksma, kad gera ir eini. Turiu garbės! Dėjo spaudos prispaustas. O, ir ką ten atsimėti? Žiūrovas labai daug lemia. Nes kai pavyksta, tai atsiranda toks nematomas, bet jaučiamas kažkoks tai ryšys tarp žiūrovo ir artisto. Visur, kur mes gastroliavom, visada publika ateina tikrai išprususi. Ir jautri publika. O po pertraukos publika būna jautresnė. Aš čia grįžtu prie tos... Labai smagu būna, kai ateina tas maratonas kalėdinių renginių, kai visokios organizacijos užperka koncertus arba spektaklius. Praėjusiais metais gruodžio mėnesį, matyt, gerai sumokėjo, nes salėje sėdėjo kokį gal 50 žiūrovų, 500 vietų salėje. O mes rodėme pilną koncertą šitą operetę Mano meilė. Po pirmos dalies žiūrim salėje, nes matosi vis tiek, žiūrim, kad salėje kažkas vis blizga. Nugi žiūriu, visi suėjo su taurėmis vyno, sėdi kaip seniau aristokratų ten kur nors ložėse, teatruose, jie gėrė. Bet užtat nepaprastai gerai reagavo į muziką visą ir pabaigoj, kai mano tekstas yra paskutinis, na, kaip bebūtų gaila, mūsų operetinė karuselė artėja prie pabaigos. Ir staiga aš girdžiu tokį moterišką balsą. Niekur mes neisim! Tai buvo labai smagu. Thank you.
Būna tokių stebuklų, kai iš tikrųjų visi pagauna va tą, nežinau, tas tiltas pasistato, tai tada yra tikrai, va tada yra šventė.